Reikia pabiškai pradinti, tai man labai smagu, kad davė tokią galimybę man čia prisijungti prie jūsų, pakvietėt į svečius, malonu labai. Ir ką, pakalbėsim gal kažką tokių įdomesnių temų, kad žiūrovom kažkas būtų įdomiau. Gal paįvairinsim jūsų tą patį turinį, gal kažkokių naujų temų paliesime. Tai jo, labai smagu, kad pakvietėt. Jo, tai gal pristatysim svečią mūsų pirmąjį. Tai čia iš tikrųjų yra jauniausias Lietuvos FIBA licencijuotas agentas. Ir ar būtum ir vienas jauniausių Europoje? Aš bandžiau daryti researchą, dėti ant tokių duomenų labai jau nėra, bet kiek aš žinau, maždaug nuo 20 metų visi išsilaiko tas licencijas FIBOS. Tai aš sakyčiau, kad aš manau pats esu jauniausias. Ir tau 18, ne? Man 18 metų išsilaikiau, jau 17 metų neoficialiai, bet licenzijos jau pradėjau nedirbti. Tai va, tai paskui 18 metų išvažiavau į Šveicariją ir viską tai oficialinau, kaip sakom. Tai tu dar mokyklai dabar? Ne, aš dabar, kaip čia galiu papasakoti savo istoriją. Išvažiavau į Ameriką 17 metų ir ten baigiau 11 klasę, o 12 klasę baigiau šią žiemą. Aš prieš naujus metus gavau diplomą. Tai realiai mano amžiaus vaikai dar eina 12 klasę, o aš Amerikai kaip ir pasibaigiau tos mokslus. Online, dabar Lietuvoje taip pasibaigiau 12 klasę ir viskas. Okay. Tai dabar tą pusmetį aš tiesiog skiriu savo tobulėjimą, savo krepšinio to agento karjeros tobulėjimą. Tai jau turi realiai išsilavinimą? Jo, aš turiu diplomą, išsilavinimą, Amerikoje baigęs 12 klasių, taip skaitosi, diplomas high school'o. Dabar sakau, palauksiu iki vasaros, stosiu kažkur turbūt Lietuvoje, aš bent jau matau savo ateitį čia. Kokie planai? Kokie planai? Sporto vadyba, aš manau. Okay. Jo, norėčiau labai sporto vadybą, nors aš sakyčiau, kad ten per tuos agento visus šitus pokalbius ir agento gyvenimą, tai kaip ir tą sporto vadybą tu pats išmoksti, bet stosiu dėl etiketės tiesiog. Dėl savo etiketės, kad, pavyzdžiui, pasibaigiu mokslus, ten bakalaurą, paskui magistrą tikrai planuoju studijuoti ir taip toliau. Na tai tiesiog stosiu dėl etiketės, aišku, tikrai įgysiu kažkokių kitokių naujesnių žinių. Tai va, kaip ir manau, jūs kažką įgyjat naujo. Tai jo, tavo vardas Benas, tu pats iš Kauno, ne? Jo, esu iš Kauno, na, gimiau Kaune, paskui būdamas, man atrodo, iki 3 metų gyvenau Ukrainoje. Mano tėtis buvo krepšininkas, tai teko labai daug keliauti. Jo, šitus irgi pakalbėsim dalykus, bet jo, gimiau Kaune ir esu iš Kauno, realiai. Okay. Ir tu užsiminei, kad Amerikoje buvai, ne? Tai kokioje valstijoje? Buvau North Carolina, tai čia Šiaurės Karolina. Ja, Šiaurės Karolina. Kiek laiko buvai ten? Buvau metus. Koks įspūdis, aš manau, gal čia pakalbėsim vėliau, arba galim dabar net eiti į tą temą Amerikos. Jo. Tai iš karto, kaip tavo gyvenimas apskritai Amerikoje buvo? Kaip atsidūrė iš viso? Kaip atsidūriau? Oi, čia bus labai įdomi istorija. Tai buvo taip, kad iki 10 klasės, 10 klasę baiginėjau Lietuvoje ir turėjau savo komandžioką ir klasioką tuo pačiu savo klasį, kuris nusprendė, bet mano komandžiokas krepšinio, nes lankiau krepšinį, nusprendė keltis į Ameriką. Žaisti high school'e, gal kažkur svajojo ir universitetą stoti ir taip toliau. Ir jis tiesiog, galima sakyti, pasigyrė gal šiek tiek, kad va, čia važiuoju į Ameriką. Ir aš kažkaip gal net biškai užpavydėjau, o dabar manyčiau, taip jau supratęs, jau biškai paaugau, supratau savo tos visas emocijas ir taip toliau. Sakyčiau, gal biškai užėjo tas pavydas ir aš labai užsimaniau. Tai po tos dienos, taip grįžau, kaip man pasakė, kad klasiokas, kad važiuoju į Ameriką, grįžau namo pas tėvus, sakau, aš noriu į Ameriką. Ir tėvai, taip sako, gerai. Tiesiog gerai, susirasti agentą ar kažkas, kas tau suras mokyklą, mes duosim tau galimybės, važiuoju. Žinai, man atrodo, kad čia yra tavo tėčio irgi požiūris galbūt, nes jis buvo krepšininkas ir pats daug keliavo dėl to, ar yra tas dalykas, žinai, kad lengvai praleido. Ne tik dėl krepšinio keliauju, aš manau, dėl pasaulėžiūros, dėl anglų kalbos išplėtimų ir taip toliau. Dėl to amerikietiškos svajonės. Taip, sakau. Tai va taip ir prasidėjo. Susiradau agentą, puikus agentas rado tikrai porą gerų pasiūlymų mokyklų, man atrodo, turėjau 4 ar 5 oferius, bet pasirinkau vieną mokyklą, tai bus Winston-Salem Christian School, privati krikščionių baptistų bus mokykla. Ir ta mokykla skaitėsi kaip ir top 10 geriausių visoje Amerikoje, plus Kanadoje pagal krepšinio išsilavinimą, tą krepšinio žaidėjų lygį. Tai aš labai norėjau į tą sportišką mokyklą patekti, ne į tą, kur labiau į mokslus
remiasi, nes man su mokslas biškai sunkiau buvo. Aš labiau toks žmogus buvau, kur, sportas ir ant tų emocijų. Prijaučiu. Tai jo, tau irgi taip pat. Supratau. Tai va, tai ką, išvažiavau į North Carolina, tai irgi labai toksai įdomus momentas, atvažiuoju, žinai, laukiu, bet gavau offerį, 10 klasės jau ten gale. Vasarą aš jau turiu, kaip ir pasirašęs dokumentus, visą vasarą laukiu, ten perkėsi kėdus gražesnius, žinai, ten drabužius gražesnius, kad ten į Ameriką atvažiuotum, čia gal ten merginų bus dar kažko, žinai, vis tiek krepšinis, norisi pasirodyti, tai, taip, žinai, ruošiesi ir paskui ateina ta diena išvykimo. Ir tas labai keistas toks momentas, žinai, reikia išvažiuoti, man atrodo, 3 ar 4 nakties į oro uostą. Atsėdė taip į mašiną, tėvai veža, tai supranti, kad blemba už kokios valandos geros aš tiesiog metams atitrūksiu nuo tėvų, 17 metų tiesiog pabėgi. Tai jo, priėjom, žinai, su tėvais prie to geitų, žinai, atsisveikinam ir viskas jau toks išeini ir supranti, kad tėvus palieki, tiesiog 17 metų atsiveria tavo visos pasaulis realiai. Išvažiuoji, anglų kalbą išmoksti. Gyveni savarankiškai, tiesiog, manau, žiauriai fainas, manau, 17-mečių gyvenimas turėtų būti, nes kiekvienas turbūt 17-metis svajoja, kaip pabėgti iš tėvų, kaip, maištauja ir taip toliau, aš noriu vienas gyventi. Tai va, tai man labai labai pasisekė, kad mano tėvai man davė tą suteikė galimybę išvažiuoti į Ameriką, ten mokintis ir sakau, labai labai disciplina mano tokia pagerėjo Amerikoje, kaip ir sakiau, anglų kalbą išmokau ir pamačiau labai daug pasaulio. Kas man ir va dabar iki šiol padeda, ta etiketė, kad aš buvau Amerikoje. Ir ten turiu diplomą ir taip toliau. Nes sakyčiau, jeigu būčiau Lietuvoje, aš būčiau va čia taip supuvęs, gal nesakyčiau. Nes Amerika mane biškai pastumėjo į priekį. Nes, buvo tokių ir sunkių situacijų, žinai, tu vienas, labai, pas mane mokykla buvo tokia international vaikų, tai labai daug tų kultūrų skirtumų. Serbai, brazilai, pavyzdžiui, serbai tokie, žinai, tokie, rimtesni, tokie kaip lietuviai, pavyzdžiui, brazilai vaikinai tokie labiau, kur mėgsta prisidėti, žinai, prie vaikino, ten, tipo, pareina prie tavęs, ten pagloso, žinai, tokie labai neįprasti dalykai. Tai, sakau, tas kultūrų mišinys buvo, tai, sakau, tekdavo ir už save pastovėti karts nuo karto, kartais, sakau, daug ir pažinčių gavau, tai, sakyčiau, geras įspūdis, bet ne American Dream man buvo. O kitų lietuvių be tavęs buvo? Buvo vienas lietuvis, vardo pavardės nesakysiu, bet buvo, jis gyveno Ispanijoje, realiai jos šeima visi iš Ispanijos, bet tipo lietuviškai šiek tiek kalba, bet aš su juo ryšio labai gero kaip ir neturėjau, jis toks labiau, ten buvo prie kitos chebros, žinai, jis jau 2 metus toje mokykloje, tai jis toks, žinai, prie vyresnių tų vaikinų. Aš atvažiavau, tai labai gerai su serbu tokiu sutariau. Tai va, mes su tokiu serbu Gregor Popovič, jo buvo taip. Vadinasi jis, vardas pavardė. Įdomu. Tai va, Gregoras, tai... Bet giminystės ryšių su Popovičiu neturi. Ne. Tai va, bet labai gerai sutarėm, žinai. Net serbais yra kažkas, nes aš irgi labai gerai serbus sutarėm. Jo, serbai, lietuviai atrodo priešpriešą, krepšinė, ten Žalgiris, Zvezda ar tai Partizanas, bet labai gerai sutarėm. Gyvendavo aš apačioje, jis viršuje, žinai, nes ta lova būdavo. Ai, tai barakė gyvena. Toksai, pas mus, žinai, kaip buvo, ne barakas, sakyčiau, bet toks įsivaizduokit, namas, 3 aukštų, 2 aukštai, tiesiog, nežinau, vienam aukšte, tarkim, 6 kambariai ir kitam 6 kambariai. Ir kiekvienam kambarį, po 3-4 žmonės gyvena. O, pavyzdžiui, tokiam Rusy tipo virtuvė ir ten toksai, vos ne, kaip living room ir pačiai, žinai, žmonėm. Tai va, tai, toks ne barakas, tai va. Mokykla irgi faina, mažytė labai mokykla buvo, buvo įsivaizduok, mokykloje apie 100 vaikų. Tokia mažytė. Bet ne privati buvo? Buvo privati mokykla, bet nebuvo ta tokia, žinai, kaip ir filmus, kur dideli koridoriai, ten spintelės ir taip toliau. Kiek Amerika buvo tokia, kokia įsivaizdavai, sakykime, kiek atitiko tavo prieš tai susidarytą įspūdį? Įsivaizduok, galima skirti. Įsivaizduok, tu žiūri per filmus New York ir taip toliau. Aš atvažiuoju į kažkokią North Carolina, kur... taip pat. Bet Michaelas Jordanas žaidė universitetį nuo šiol. Jo, bet jis gyvena prie Šarlotės, o aš tokiam tipo Winston-Salem, aš žinau, kad cigaretės Winston, man atrodo, aš nerūkau, bet aš man atrodo, tokias kilusios iš ten. Beje, tas miestelis Winston-Salem turi labai gerą medicinos universitetą Wake Forest. Antanas Kavaliauskas, jeigu žinai, ten asistentuoja. Tai nedidelis tas miestelis, toksai, vienas dangoraižis toks pastatytas kaip bokštas, ir ten nieko labai įspūdingo. Labai, aš galvoju, kad Amerika faina bus, bet
Na, aš nuskambėsiu aš nerasistas, tipo, ir taip toliau, bet kiek aš mokinausi, kad iš North Carolinos ir South Carolinos kilo visi juododžiai. Tai ten toks buvo atvirkščias rasizmas, žinai, iš juododžių pusės labai baltodžiam ir taip toliau. Aš gyvenau, mano mokykla privati buvo hudė visiškai, tam tokiam juododžių hudė. Tai kiekvieną naktį girdi gunshots, šaudo ir taip toliau. Pavyzdžiui, nuo mano mokyklos 5 minučių kelias pėsčiom iki McDonald'o. Tai turėdavai nusimti visas grandinėlės auksinės. Aš turėjau Apple Watch, žinai, tai nusiėmė Apple Watch, apsirengi treningais, kad tik tais kažko neužkliudytum. Jo. Tai kol eini, žinai, pamatai ten kokie 3 narkomanai. Ten moteris kartais būna tokios irgi ten apsvaigusios ir taip toliau. Nu tai sakau, toks, ne taip kaip tikėjausi, gal sakyčiau. Aš gal tada nežinau, kad yra tų narkomanų ten toje Amerikoje ir taip toliau, nes, pavyzdžiui, kokioje Lietuvoje čia nelabai taip matysi turbūt, kad tokie labai viešai tipo žmonės. Jo. Tai turėjai tokį kultūrinį šoką. Kaip... Nu jo, toks kultūrinis šokas buvo, teisingai pasakai. Jo. Manau, gal pereikim prie tavo pagrindinės veiklos, tai esi agentas ir atstovauji žaidėjus, tai ar ta visa ir agento idėja ir kilo Amerikoje? Jo, tas ir kilo. Aš patiksinsiu paskui. Pirmiausia, tai buvo taip, kad aš neturėjau Amerikoje ką veikti. Aš antram pusmetį praradau meilę krepšiniui. Visiškai. Aš nenorėjau įti treniruotės, kartais net ir praleisdavau. Čia tiesiog motivacijos stoka? Jo, tokia motivacijos stoka. Aš nuvažiavau, aš labai buvau užsihypinęs, kad čia žaisiu krepšinį ir taip toliau. Ir kai nuvažiavau ir pamačiau tikrą lygį krepšinio, ten kažkada per mane peršoko 2,13 cm žaidėjas. Peršoko tiesiog per mane. Tai aš tas supratau, kad ne man krepšinis bus. Bet aš ir niekada nenorėjau būti krepšininku. Aš visą laiką norėjau būti ar tai treneriu, ar kažko, aš labai norėjau padėti žaidėjim. Kažkoks mano asmenybė yra tokia padėti žmonėm, labai norėjau. Tai vat ir Amerikos antram pusmetį, jau gal likus kokiam 4-5 mėnesiam iki išvykimo, čia maždaug prieš kalėdas tokiam laikotarpį, aš supratau, kad aš noriu būti, ne krepšininku, kažko tokio labiau rimčiau, tai pradėjau skautinti. Kaip koks Benas NBA tas čempionas, žinai, toks NBA. Jo. Tai va, tai pradėjau skautinti žaidėjus, pasidariau tokį Excel failiuką, tai paskautinu žaidėjus ir taip toliau. Paskui galvoju, man reikia iš to pinigų kažkiek užsidirbti. Tiesiog kažką darau, tai gal 10 eurų 15 užsidirbsiu. Tada pradėjau vos negalvoju, gal promautinti žaidėjus. Taip ir aš tave turbūt remai sutikau, ne? Kažkaip taip. Tai jo, aš pradėjau Instagram'e promautinti žaidėjus, pradėjau sakyti, kad žiūrėk, aš čia tau posterius kursiu, Instagram'ą kelsiu, kad aš tau scout reportą padarysiu ir taip toliau. Tai aš kažkaip tai pradėjau suktis, kažką tokio daryti. Ir kokį mėnesį gerai sekėsi, turėjau visai tokių gerų klientų, ne tik iš Lietuvos, ir iš užsienio, belgų, graikų, baltarusų turėjau, tikrai klientų fainų. Bet nebuvau toks oficialus agentas, čia ne agentų darbas. Aš tiesiog nežinau, tokią naują nišą bandžiau išrasti, kuri nepavyko man. Gal tiesiog motivacijos toka buvo, nemačiau gal tame tikslo, tai tiesiog neėjau ant to. Ir po kokio gero mėnesio, 2, tas visas hypas visų tų klientų taip nukrito. Ir aš galvoju, kad man reikėjo, nežinau, kažko naujo. Arba kažko, kas galėtų mane papromautinti ir taip toliau. Ir žiūriu, kad yra toks Adas Juškevičius mano Instagrame, kurį aš seku. Aš rašau, sveiki, čia Adai Juškevičiau, čia aš toks, aš čia promoutinu žaidėjus ir man labai reiktų reklaminio veido, Ir Adas Juškevičius kažkaip pažiūrėjo tą mano žinutę, pasiino, rašo sin, bet savaitę nieko netrašo. Ir aš toks labai jau buvau toksai, nelietuviškas žodis, toks užsigrūzinęs buvau labai. Jo, praradau kažkaip viltį, nusimeniau. Ir paskui po savaitės man parašo, sveikas Benai, kada grįši į Lietuvą. Aš atrašau, čia už savaitės turėčiau grįžti į Lietuvą. Sako, tai gerai, už savaitės man paskambino. Grįžtu į Lietuvą, kaip ir nieko neprasidėjo, aš dar to agentą kaip ir tokio kaip darbo, net nežinau, kas yra tas tikras agentas, aš tokios nespecialybės nelabai įsivaizdavau. Ir susitinku su Adu Juškevičium kavinį čia prie Rotušės aikštės, jo. Tai va, neminėsiu kokią kavinį, bet susitinkam kavinį ir Adas Juškevičius sako, ką tu čia darai, man papasako, Tai papasako, kad promoutinu žaidėjus ir taip toliau ir sako, žiūrėk, aš po karjeros galvoju būti agentu. Sako, gal tu nori dirbti su manim? Sako, davai kažką sujungiam savo jėgą. Sako, tu išmanai maždaug marketingą, social medijas, promoutinių žaidėjų, sako, aš tau duosiu visas duris ir taip toliau. Ir jis man pasiūlė. Tai aišku, man čia buvo iš vis emocijų pliūpsnis, kad, žinai, žaidėjas, kuris žaidė Žalgirį,
tuo metu Vulsuose, Eurocup ir taip toliau man pasiūlo tokia idėja, kad aš iš vis sėdžiu su žmogum priešai, žinai, su tokiu. Tai man iš vis buvo wow. Tai jo, aš sutikau ir taip ir prasidėjo tas dalykas. Adas Juškevičius mane išmokė, kaip būti agentu. Okay. Bet pats Juškevičius, jisai kelintai čia metais buvo? Dar Vulsuose žaidė, tai 20... Čia buvo, žinok, jau po naujų metų 24 metai. Okay. Čia buvo jau po naujų metų. Toks lyg ir pavasarį, kažkas tokio link pavasario. Tai čia buvo 24 metai. Ir ką, aš sutikau ir aš turėjau, man atrodo, dar 7 dienas iki išvykimo atgal į Ameriką ir kiekvieną dieną mes su Adu Juškevičium susitikdavom ir pradėdavom, žinai, Adas Juškevičius mane nusiveža, tarkim, į Neptūno rungtynės, į courtside vietas atsisėda, jau kameros televizijos į mane, jau kažkas mato, kad čia prie Ado Juškevičius kažkoks jaunas vaikis prisitynęs. Tai va, tai pažintis visur mane Adas rodė, keliavom, jeigu peršaukčiau toliau, keliavom ir į Prancūzijas, Lenkijas, labai įtakingai žmonėmis esu spaudęs rankas ir va taip ir užsivažiavo tas dalykas. Tiesiog Adas Juškevičius mane išmokė, kaip agentų būti, išmokė, kaip bendrauti su žmonėmis, kaip parduoti, tarkim, žaidėjus, kaip juos užkabinti ir taip viskas užsivažiavo. Okay, nice. Ja. Įdomiai. Bet taip pat ir vienas iš, agentūra tavo vadinasi Rise Up Talent. Taip. Tai vienas iš ambasadorių taip pat ir Lipkevičius. Tai kaip pavyko Lipkevičiui prikalbinti? Čia jau su Adu, Adas su Lipkevičiu labai geri draugai ir Vytenis man irgi labai padėjo. Man ir Adui ir tiesiog leido jo vardu pasinaudoti, nors aš Lipkevičius nesu agentas ir niekada nebuvau. Jo agentas yra Tadas Bulatas. Tai aš tiesiog man Vytenis leido naudotis jo vardu. Tiesiog pradžiai. Dabar to, sakyčiau, gal šiek tiek nereikia, nes jau savo vardą turiu minimalų. Nesakysiu, kad aš kažkoks jau wow, profas ir taip toliau, bet šiek tiek kažkokį jau etiketą turiu, tai pradžiai man labai to reikėjo. Bet dabar aš manau jau, kad tiesiog Adą turiu ir savo kitų jaunųjų klientų, tokių rimtesnių, kurie NKL žaidžia, kitais metais jau į LKL gal vienas kitas turėtų eiti, jau tokias kalbos eina. Tai sakyčiau, kad jau savo tą tokią etiketę aš šiek tiek susikūriu ir tą Lipkevičiaus vardą biškį šoną patraukęs. Tai va, nes tiesiog ne mano klientas, tiesiog nebūtų gražu, manau, neetiška būtų tai daryti. Okay. Kaip apskritai atrodo, žinom, kaip tu tapai agentu, kaip atrodo tavo diena agentų. Sakykime, yra ten kokie stock traderiai, ten kur atsikelia ir ten iš karto žiūri stoksus, ten akcijos šuolius ir panašiai. Ne, aš sakyčiau. Tu atsikeli, ieškai informacijos, ten kas perėjo. Aš atsikeliu, bet nebūna taip, kad čia wow, tai greitai kažką daryti. Krepšinio tas marketas šiandien kaip stoks, ten kas sekundę kažkas keičiasi. Tiesiog žiūri krepšinio rungtynę, žiūri, kurie tavo vaikinai įdomus tavo akiai. Aš, pavyzdžiui, turiu savo aspektų susidėjęs, tarkim, kaip pavyzdys, ten žiūriu į kūną, žiūriu į šiaip driblingo techniką, tarkim, kaip jis elgėsi aikšteliai, tarkim, po nesėkmingo epizodo, ar ten žaidėjas, čia aš manau ir tu futbolą žaidės, kiek aš girdėjau į podcastų, tai aš manau, futbolė irgi tas pats, kaip ten žaidėjo, kaip bendrauja su treneriu, tai aš į to tokius labiau aspektų žiūriu žaidėjų, nelabai matomą žiūrovą pusės, kaip bendrauja, tarkim, su treneriu nuėjęs prie suolo, kaip šiaip žmogus bendrauja, tai aš tokių ieškau, nežinau, einu kiekvieną dieną į rungtynės arba žiūriu transliacijas ir tiesiog žiūriu, tarkim, pasiemu 5 žaidėjus šiandien žiesiu. Ir taip žiūriu, vieną kėlinį vieną, kitą kėlinį ten kokius 2 ir taip žiūriu. Kiekvieną dieną taip žiūriu tos žaidėjus ir taip bandau atrasti tą vieną perliuką. Ir tarkim, jeigu iš vienų rungtynių man patiko žaidėjas, aš einu į Instagramą, susirandu jo kontaktus ir rašau. Rašau tam žaidėjui, siūlau tą, ką aš galiu padaryti ir tokia mano ta diena, žinai, kiekvieną dieną taip kalbi. Plius sprendi savo klientų problemas, tai gal kažkam atlyginimo kažkas nesumoka, tai gal kažkokios šiaip psichologinės problemos būna, gal palūžta žaidėjas, gal susipyko su treneriu, kartais būna, kad koks tai komandžiokas per daug užlipęs, tarkim, ten skambinėja naktimis ir taip toliau, tai kartais tiesiog būni toksai, kaip sakyčiau, psichologas. Ten nelabai gal tų problemų išspręsti visų, bet tiesiog gali leisti savo klientų išklausyti. Ne klientui, aš turiu išklausyti klientų. Jo, tai tiesiog, toks psichologas turi būti, toks vos ne antras tėvas. Kartais, o tai iš Amerikos, pavyzdžiui, žaidėjus, kur kaip privilioji į Lietuvą, kaip nupieši tą Lietuvos vaizdą. Nes... Čia bandai labai jau gražiai papasakoti. Tai aš turėjau atsivežęs 2 vienas
Ne, 2 kanadiečius turiu. Ne vieną dar amerikiečių neturiu. Ai, kanadiečius. Jo, 2 kanadiečius turiu. Gerai, kad patikslinti, nes pats pamiršęs buvau. Amerika, Kanada man biškai tas pats, sakyčiau. Nors kanadiečiai pagal visą krepšinį man... O buvęs Kanadai? Taip buvęs. Prie Niagara Falls. Matai skirtumą Amerikos? Jo. Labai didelis skirtumas kainų ir šiaip, man Kanada yra tvarkingesnė, aš taip sakyčiau. Aš ne visoje buvau, bet ten, kur aš buvau, sakyčiau, ten buvo tvarkingiau. Okay. Tai va. Tai jo, kanadiečiams, o tiems amerikiečiams stengiuosi labai gražiai parodyti, tarkim, Lietuvą. Jeigu važiuoju, tarkim, kokią Kretingą, tai aš rodau kokio Kauno ten vaizdus. Sakau, tipo, žiūrėk, čia Žalgirio arena, sakau, tipo, jeigu atvažiuosi, tai aš tave, žiūrėk, turiu bilietus į Žalgirio rungtynės, aš tave nusivešiu. Nu, tai bandau ir žinai prikalbinti. Nors labai... Kiek melo yra? Daug? Ne, aš niekada nemeluoju. Niekada savo klientams stengiuosi nemeluoti. Nu, aš jau kai pradedu dirbti, aš pasakau savo klientam, kad tipo, aš tau jau geriau pasakysiu skaudžią tiesą. Ir taip toliau. Savo kanadiečiams ar amerikiečiams nesumelavęs, ten sakau, pasimsiu to į rungtynės, ten susitiksim, tai tos dalykus ir ištiesiu. Vis tiek bandai tą Lietuvos vaizdą nupiešti gražų, kad ten Kaunas, Vilnius, Eurolygos, Eurokapo, Čempionų lygos komandos. Pasakau. Bet ar jie supranta, kad jie eina į NKL, RKL, į tą antros, trečios... Nu, aš stengiuosi tą paaiškinti, bet matai, jie ten tokie, visi tie kanadiečiai, ar amerikiečiai baigia koledžą, jie tiesiog ieško galimybės išvykti, jie ten vyks bet kur. Čia kaip etapas jums. Jo, jie tiesiog baigia koledžą ir jie neturi ką daryti. Tai jie važiuos bet kur, tie žaidėjai, aš manau, ir futbole tas pats, jeigu tu gausi kažkokį ofrį, tu važiuosi. Bet jie, aš manau, galvoja vis tiek, kad jie nuvažiuos į aukštesnį lygį ten, tipo. Nes, įsivaizduok iš koledžo, kokio iš ten New Yorko, tarkim, atvažiuoja į kokį, nežinau, Prienus, tarkim. Nu, vis tiek skirtumas tarp miestų ir visko, tai tiem žaidėjim labai labai sunku ten. Tai, jo. Bet tai tas dabar kanadietis vis dar, jis nebežaidžia Kretingoje. Da, vienas kanadietis buvo atleistas. Aha. Negaliu atskleisti, kodėl. Ne, negaliu. Ten buvo kitos problemos, aišku, ir neperformino labai jau gerai ir taip toliau, ir šiaip buvo tokių problemų. Tai nusprendėm su juo palikti Kretingos komandą. Ir kitas žaidėjas yra toks Jaylenas Warrenas. Tai... Šilutį? Ne, jis yra Kretingoje visai gerai, sakyčiau, užbaigė sezoną, jis jau, man atrodo, antrus metus NKL buvo. Vieną kartą Šilutį, dabar Kretingoje. Tai va, tai užbaigė sezoną, viskas gerai, tai sakyčiau, kam Jaylenui Warrenui buvo viskas geriau, nes jis jau buvo šiek tiek pripratęs prie Lietuvos, kur važiuoja, žinojau antrą kartą, kur važiuos. O pavyzdžiui, pirmam, kur atvežiau tokį jauną, Makai Mikintaš, jo brolis žaidės čempionų lygų ir taip toliau, geras žaidėjas buvo. Girdėto pavardė. Jo, tai va, tai tą Mikintašą aš atvežiau, jam buvo labai didelis šokas, labai. Tarkim, žinai, įsivaizduok, istorija būna taip, kad atvažiuoja į Lietuvą, pirma naktis, jis pamiršęs, man atrodo, net nežinojo, kad yra Europoje kiti kištukai. Jis atsivežęs Amerikos. Ir aš, kai jis grįžo, atvažiavo į Kretingą jau iš oro uosto, žinai, mes susitikom, pasidarėm nuotrauką ir aš nepaklausiu, aš pamiršau pasakyti, žinai, čia mano pirmas klientas ir aš pamiršau pasakyti, kad Europoje kiti tiek pakrovėjai ir jis telefono procentų, tu neturi procentų baterijos. Ir skambino kitą rytą treneriui, sako, nėra žaidėjo, tiesiog dingo. Ateinam į kambarį, nėra žaidėjo. Pasirodo, kadangi jam jetlagas buvo, žinai, jis, man atrodo, man kiek sakė, nuo 4 ryto iki 8 vaikščiojo lauke, nežinodamas kiek valandų, nežinodamas kur yra ir ieškojo tiesiog parduotuvės, kur nusipirkti pakrovėją. O galiausiai rado? Galiausiai grįžo jis atgal namo tiesiog, nes irgi galvojo, kad Europoje doleriais galima atsiskaitinėti, jis kortelės neturėjo, jis tik viską kešų turėjo, tai jam nieko nepardavė, jis grįžo ir laukė tiesiog komandos stafo, kol atvažiuoja. Čia pirmą dieną atvarai ir toks iš karto. Jo, tai pripasakojo gražių vaizdų apie Lietuvą. Papasakojo visą kitą atvažiuoja. 4 ryto ieško pakrovėjo. Atvažiuoja, sninga, šalta, šakas. O kaip jie, vis tiek Lietuva šaltesnis toks kraštas, tai jie prisitaiko prie to klimato? Aš jiems iš karto spėjau. Aš visiems savo tiem žaidėjim pasakiau, kad atsiveš šiltus drabužius, sakyda, nes pas mus šalta. Sakiau, kad pas mus lyja ir sninga. Nesakiau, kad pas mus yra saulės. Aš tiesiog sakiau, kad it's raining and snow. Tai va, tai. Aš sakyčiau, kad ir tas, kur buvo atleistas, jis man iki šiol padėkojo, kad sako, pamačiau bent jau kažkiek pasaulio ir taip toliau. Jam labai norėčiau padėti ir dabar kažkur išvežti, bet tai pasakyčiau, neįmanoma.
tarp mūsų šnekant dėl to, nes jis labai prastai performino, kai prasidėjo sezonas. Prieš sezoną draugiškas rungtynės mano žaidėjas labai gerai žaidė, bet tiesiog kas jam žaidėja, kuris prastai performino, jau geriau pasims už tos pačius pinigus kažkokį NCAA naujoką, žinai, kuris mažą ką išsproks. Tai va, tai jau, taip. Pirmas blynas mano buvo prisvilęs, nors aš aišku, žinai, 17 metų, 18 pradėjau tą karjerą, tai reikia mokintis, aišku, gal negražu. Kaip skaitai kaip savo klaidą tokią. Aš sakyčiau, kad čia buvo mano klaida padaryta, ja. Aš tikrai ten to žaidėjo gal nekaltinu, aš sakyčiau, gal aš tiesiog parinkau jam blogą komandą, gal treneris netiko, tai va, tuos aspektus irgi turi pasižiūrėti, ar žaidėjas tiks tai sistemai, ar žaidėjas, nežinau, jausis gerai prie to trenerio, ar tai prie komandžioko ir taip toliau. Tai sakyčiau, kad mano tas blynas ir buvo prisvilęs, nes iš mano visų žaidėjų, kur turiu, tai tik tais jis vienintelis ir buvo atleistas. Tai va, tas mano pirmas prisvilęs blynas. O visi kiti, mano lietuviai ir taip toliau labai gerai užžaidė NKL ir, sakau, turi ir LKL kažkokius susidomėjimų iš poros komandų. Pastebėjom, kad tu irgi su kita agentūros agentu susitikai. Prancūzijoje, ne? Ar kur ten? Kai viešėjai? Nu, kažkur ten. Jo, aš esu susitikęs su daug agentų šiaip jau, bet esu susitikęs su tokiu, dabar pamiršiu, tarkim, Jogo dos Santos, žinai, tokia žaidėja, Zvezdai. Tai su jo agentu, tai jis yra serbas, ten tokie du broliai. Tai susitinku, bet mane labai, kadangi aš esu jaunas, visi man nori padėti. Tai tokie rimti agentai. Yra vienas agentas, toksai, kuris nenorėjo, pasišaipė biškį iš manęs pradžioj, kol dar buvau jaunas, nesakysiu kuris, bet iš kitų visų agentų visi man norėjo padėti, visi pasakė pliusus, minusus ir taip toliau. Ir aš tą visą informaciją sugebėjau čia perteikti ir dabar ir pradžioj pradėjau procesuoti, kaip aš tą visą informaciją galiu padaryti savo naudą. Tai va, tai visi tie agentai, su kuriais susitikęs, man vis duodavo kažkokių patarimų ir aš tą bandžiau, žinai, pertikti, kad man būtų gerai. Aš manau, čia ne tik apie agento pasaulį galim tą pakalbėti, čia ir mokytojai turbūt nori, žinai, padėti ir jums. Tai aš manau, čia visi turėtų paimti tą informaciją, tiesiog pasidaryti iš to gal naudą ir taip toliau ir supras, kaip tą informaciją panaudoti. Tai va. Turim tokį pavyzdį Tado Bulotą. Jisai dirba Wassermano agentūrai. Apie Tado Bulotą šiek tiek vėliau pakalbėsim, bet pradžiai Wassermano agentūra yra ne tik su krepšiniu. O dabar Rise Up yra orientuoti į krepšinį. O Wassermanai turi ir beisbolo, ir futbolo, ir krepšinio. Ir muzikos, ir pačio marketingo. Ten superinė agentūra. Ar yra planų plėstis į kitus sportus Rise Up'ams? Taip, aš labai tą noriu daryti, bet sakyčiau, pirmiausia, aš turiu užsiauginti kaip krepšinio etiketę. Kai užsiauginsiu krepšinio etiketę, kai mes įsikursime ofisą, tarkim, Kaune, kas yra irgi planuose daryti ofisą kažkur Kaune centre, su Adu taip galvojam, aš labai norėčiau tą perkelt į futbolą, tarkim, muziką ir taip toliau, bet aš manau, čia dar negreitai, čia gal kokių 5, 6, gal ne 10 metų bėgė, bet aš labai tą norėčiau padaryti. Mano tas iš vis idėja padaryti Rise Up agentūrą, tokia tipo didžiausia, nežinau, gal Europoje turbūt gal ir nepadarysiu, gal ir padarysiu, aš labai tikiuosi, bet tiesiog norisi taip išgarsinti su Rise Up agentūrą Lietuvos vardą. Tiesiog padaryti tokią, kad, nežinau, kokie užsieniečiai sakytų Rise Up agentūra, tai čia yra lietuvių agentūra, kuri yra didelė, kuri atstovauja visas sporto šakas ir gal net ir tą muzikos pasaulį, influencerius, tos pačius ir taip toliau, gamerius, e-sportą. Tai labai tą norėčiau, skau, bet dabar negaliu tiek, galiu svajoti, bet dabar esu susikoncentravęs į krepšinį, nes aš matau tiktais, kad per krepšinį galėsiu tai pasiekti padaryti. Tik kai aš užsiauginsiu, tarkim, gal Eurolygos jau žaidėją kažkada ateityje, tai aš manau, tada jau galėsiu atverti duris kokiems naujiems agentams, kurie yra iš kito sporto ir ruošis prisijungti prie Rise Up agentūros ir padaryti tokį lietuvišką brandą užsienyje. Tai va. Okay. Vis tiek tu turi įtikinti klubą ir įsiūlyti tą žaidėją, tai ar turėjai kokį sudėtingiausią kontraktą, kurį pavyko įgyvendinti ir įsiūlyti komandai? Sakyčiau, buvo sudėtingiausias mano pats pirmas kontraktas. Tai buvo Nojus Jankūnas, toks mano žaidėjas, pats pirmas žaidėjas, kuris pasirašė su Rise Up agentūra, superinis vaikinas.
Tai sakyčiau, kad aš nesakysiu sumų, nieko nesakysiu, bet sakysiu, kad tas procesas, mes tiesiog, kaip aš radau klubą ir visą kitą, bet tas visas dylingas kontrakto, jis truko, man atrodo, apie 3 ar 4 savaitės, kur galėjo trūkti 2 dienas. Čia gal tiesiog tavo dar įgūdžių trūkumas tada buvo. Čia tada buvo toksai, žinai, aš vieną kainą nustačiau, žaidėjas sako, ne, man reikia daugiau. Tada klubas sako, gal mes biškį nuleidžiam ir taip visą laiką, žinai, pirmyn atgal, taip važinėjom, bet tada pasiekėm labai gerą, manau, rezultatą, sakyčiau. Tiek su žaidėju, tiek klubas, sakau, manau, laimingas yra, tiek aš pats esu laimingas, tai sakyčiau, kad tas kontraktas buvo rimtas, geras ir, manau, visos šalys 3, tiek klubas, tiek aš, tiek mano žaidėjas, Nojus buvo laimingi. Tai dabar to įstaciją mokėtume, aš labiau, kad greičiau. Aš dabar jau moku. Dabar čia buvo, žinai, sakyčiau, gal šiek tiek ir aš buvau per mažai kažko gal žinojęs, pasiekęs, vat kaip ir sakai, čia gal buvo stoka mano tų žinių, bet po to karto mano kontraktai įvykdavo per 2-3 dienas viskas, o taip paprastai. Tai va, o tą kontraktą aš 3 savaitės, o taip vilkinau. Kažkiek klubas parodydavo gal tokį šiek tiek, nes tada tokį, žinai, atsitraukimą. Nu, bet čia toks žaidimas, čia toks ir yra tas darbas, žinai. Čia yra tiesiog kas palūš toj momentu. Bet superinis, sakau, tas klubas Šilutės yra tikrai labai, labai gerbiu visus. Ir Nojus superinis, ir aš manau, kad mes ten pasiekėm puikų rezultatą. Tai tas iki šiol buvo sunkiausias kontraktas. Tas Nojus. Gali prilyginti tą dėrėjimąsi kaip turgai, maždaug. Kad... Nu taip. Labai, labai gerai pasakyti. Tai dar prieisime tą biškai vis pasakyti. Jo. Tai va, tai labai, sakau, bet dabar labai džiaugiuosi dėl tų pamokų ir kas yra smagiausia, kad, žinai, man tuo metu, man atrodo, ar 17-18 buvo, man atrodo, jau 18. Tai kas yra labai smagu, kad tie suaugę vyrai, tarkim, tas pats Nojus Jankūnas, man atrodo, žinai, 5-4 metais vyresnis. Tai, tarkim, 4-5 metų skirtumas ir tas žaidėjas manim pasitikė, žinai, klauso mano patarimų. Ar tas pats klubas manęs klauso, žinai, kur ten dirba, nežinau, ten plus 50 metų džiemas, tarkim. Nepasakysiu, kiek tiksliai metų, bet tas yra pats malonumas, toksai, kai tavim pasitikė kažkas arba tavęs klauso ir, tipo, vertina kaip lygų. Ja. Tai va, tai sakau, mano pats pirmas kontraktas tai buvo labai labai smagus. Nes po viso kito, žinai, tipo, jau baigėsi kontraktas, tada variau atšvest. Žiauriai smagu buvo, nors dar jokios grįžtamų pinigų negavau ar kažkokio ryšio, bet įsikėliau paustą, kad čia mano pirmas žaidėjas, kaip aš džiaugiausi šakis. Tai man. Ja, bet dėl to, kaip tu užsiminiai, kad neturėjai tos gražos piniginės ar dar kažko, bet neseniai klausiau Off the Record su Urbanu ir Pociu, jie Q&A turėjom. Ir pats Urbanas, jisai pradėjo realiai nuo nieko. Kaip būdamas irgi jaunas, panašiai kaip tu. Taip. Tai jisai važinėdavo, ten pats sakė, į Panevėžį, Pasvalį, ten į Klaipėdas ir be jokio užmokesčio. Ir tai darydavo dėl to, nes tai jam patinka. Ir tai būtent ir su tavo veikla, nes tau tai patinka, tau patinka padėti. Man aš skaudėjau nuo šitą vietą. Aš kažkaip niekada neįsivaizduoju savęs dirbant kažkam. Aš labai noriu turėti tokia vos ne gal kaip savo įmonę arba savo darbą, kur viskas nuo manęs priklauso, kada noriu atsikeliu, kada noriu nueinu miegoti, kada noriu uždarau kompą ar telefoną ir taip toliau, aišku, tu visą laiką turi būti prie telefono, kaip agentas, žinai, maža, kad kažkas paskambins ar taip toliau su savo problemom, bet, sakau, aš šitą darbą myliu, baisiai, labai, labai myliu. Ir, sakau, tas užmokestis yra žaidėjai, kurie man parašo, sveikas, Benai, gavau algą, bet dabar turiu tokių bėdų, tipo, tai aš sakau, tai tu pasilik mano agentinius. Tikrai buvo tokių atvejų, kur man tiesiog nereikia. Tipo, gal aš panaudočiau tos pinigus, bet man tiesiog patinka, kaip ir sakiau pradžioj podcast'o, kad man patinka padėti žmonėm. Tai tikrai yra tų situacijų, kai žaidėjas man parašo, kad neturiu dabar pinigų ar dar kažko, man reikia tos biškį algos. Ir aš nusileidžiu. Ne tai, kad nusileidžiu, aš tiesiog labai noriu padėti jiems žaidėjams, tai man sakau, kaip ir sakai, Urbanas taip darydavo be užmokesčio. Tai aš kažkokį užmokestį gaunu, bet tą darau iš labai didelės meilės. Krepšiniui ir taip toliau, tai viskas tiesiog dėl krepšinio ir dėl žmonių. Labai gražu. Tai dar grįžtant prie tėvų, kaip tavo tėvai žiūri visą šitą veiklą, labai palaiko tave? Palaiko, labai. Labai palaiko, viskas super, labai džiaugiuosi, kad viskas yra gerai, nes būna tokių tėvų, kurie nepalaiko, bet sakyčiau, kad gavau palaikymą pakankamai ir jo. Ir tavo tėtis yra irgi žaidėjas? Mano tėtis žaidė krepšinį,
Žalgiris. Kauno Žalgiris žaidė. Statistikoje yra Eurolygoje metęs. Du taškelius. Bet vis tiek. Prieš Fenerbahčį dabartinį. Tai yra, vis tiek kažkas Eurolygoje. Kažkoks jo pasiekimas yra, bet stengiuosi aš labai to, nežinau, neišaukštinti ir bandau. Aš labai noriu, gal negražiai čia, gal tėtis koks supyks, jeigu klausys. Aš noriu, kad mane atsimintų ne kaip Lepinaičio, mano tėčios, kaip Lepinaičio sūnų, bet aš noriu, kad atsimintų mane kaip mano tėčios sūnų. Kaip, gal supratai, kaip ką noriu pasakyti. Esmė iš Benas. Nu jo, kaip Benas Lepinaitis, kad aš noriu, kad atsimintų, kad mano pavardė būtų ne Andrius Lepinaičio, bet aš noriu aukščiau užtėti būti. Aš tiesiog noriu, kad mane visi žinotų ne kaip tėčio sūnų, o kaip... Jo. Nu, supratai, ką aš noriu pasakyti. Jo, tai jo, tai... Jo. Kažkaip, sakau, tos stengiuosi neišaukštinti, kažkiek tų pamokų gyvenime gavau. Aš manau, kad jau ir dabar ta etiketė neklijuojama jau galbūt yra. Tai va, bet prie visko, sakyčiau, labiau prisidėjo man, prie viso to agentūros kelio Adas Juškevičius prisidėjo. Jeigu ne Adas, aš būčiau metęs agentūrą, manau, šitą visą reikalą. Tai buvo toks taškas, kur jau norėjai viską mest. Ne, jo nebuvo, bet jeigu ne Adas Juškevičius, aš tiesiog nebūčiau pajėgęs. O dabar, nežinau, nesidomi turbūt agentų pasaulis ir taip toliau, bet ir ne vieno, turbūt, gal tik vienas yra agentas, kuris yra ne iš krepšinio pasaulio. Tadas buvo tas tėtis agentas, Marius Rutkauskas, tėtis irgi iš krepšinio pasaulio, daug tų krepšininkų, ne krepšininkų, agentų iš krepšinio pasaulio yra. Pažintis tiesiog. Tiesiog pažintis, jo. Tai aš nebūčiau pasiekęs, nes aš nebūčiau turėjęs tiek kontaktų ir taip toliau. Tai aš nebūčiau tiek sugebėjęs kažkur nueiti, žinai, atsisės, tarkim, į courtside, kad mane kažkas pamatytų, o Adas man tą viską suteikė. Tai aš sakyčiau, kad visas šitas, kur aš dabar esu, tai yra tik dėl Ado Juškevičiaus. Tik dėl jo ir sakau, aš jam esu labai dėkingas ir ateityje atsidėkosiu ir taip toliau. Tai sakau, dabar vasaros metu irgi stengsiu surasti jam dar vieną klubą. Nesakysiu kur, bet irgi manau, kad kur jis atsidurs, tai manau, jis bus vis tiek laimingas ir džiaugsis, kad aš tą padariau, žinai, suradau jam klubą. Tai nors jis dar tikrai žais krepšinį, ne vienus ir ne 2 metus, aš bent jau taip tikiuosi, kad traumų jokių nebus ir taip toliau. Tai, sakau, labai esu jam dėkingas už viską. Pataisyk, jeigu klystu, bet ar Amerikai tu filmavai? Kažką darysiu? Jo, buvo... Jis yra postas tavo. Tai buvo, žodžiu, toksai dalykas, kad aš Amerikoje žaidžiau krepšinį ir taip toliau ir kažkaip aš nuėjau į, matai, ten yra daugiau tokių pamokų, tipo, ne tik čia, ekonomika lietuvių kalba ir taip toliau, ten daugiau tokių išsiplėtusių, nežinau, durų yra. Ir buvo toksai vienas dalykas socialinė medija. Kažkaip taip vadinasi. Kaip pamoka modulis. Jo, toks kaip pamoka tiesiog, informacinės technologijos, socialinė medija. Ir aš ten nuėjau ir labai gerai sutariau su tokia mokytoja. Faina, pas mus mokytojai gal buvo vyriausias mokytojas 29 metų, kažkas tokio. Tai visi mokytojai žiauriai jauni buvo. Ir Lietuvoje 29 metų mokytoja rasti. Pradinių mokyklų. Tai sakau, žiauriai faina mokytoja buvo, kuri ir sako, tipo, tiesiog tikrino vaikus, kaip kas filmuoja, dar kažką ir pas mane daug vaikų tiesiog į tą klasę eidavo, žinai, kad tiesiog prastumt laiką arba pasidėti prie kompiuterį ir paskrolinti. O man tiesiog visą laiką buvo įdomu, aš seniau ir YouTube'ės kanalą turėdavau ir, tiesiog aš būdavau toksai, žinai, prie visko. Tai matėt gal kažkas, ne? YouTube'ės kanalą? Jo, aš turėjau iš 1000 subscribe. Gaminai tu? Jo, ir Rajono kunigo editindavau video ir taip toliau. Ir L2 Republikai neditinės, bet L2 Republikas yra užsiminęs pas mane per streamą. Ir svarbiausia daryti yra ten pakomentavę ir daug tokių. Geras. Aš toks būdavo, tai aš tiesiog visą laiką nuo gyvimo buvau prie tų social media visokių, ten editinimų ir taip toliau. Ir tiesiog ta mokytoja mane pamatė, kad aš editinu ir taip toliau. Ir buvo kažkoks renginys, dabar nepasakysiu, koksai mokyklai. Bet tu turbūt ką šio filmuotum? Jo, buvo, žinai kas, buvo krepšinio Media Day. Ir man sako, tipo, man reikia vieno vaiko, kuris pafilmuotų ir sako, Benai, aš žinau, kad tu čia, žinai, gerai filmuoji ir taip toliau. Ir man davė kamerą, davė tą tokį stabilizatorių, tokį profesionalų, nes ten, žinai, privati mokykla, ten aukščiausias lygis, žinai, ten stabilizatorius už siaubingus pinigus, sako, tu tik nesudaužyk, bet davai pafilmuok, žinai. Ir ką, nuėjau, nufilmavau Media Day. Ten nebuvo kažkas, sakyčiau, super, nes aš neprofesionalas ir taip toliau, bet jų lygyje, tam amerikoniškam lygyje, jiems pakako ir pamatė tą video mano
tokios kaip pagrindinės komandos, nes toj mokyklai buvo 5 komandos krepšinio. Ir pagrindinės komandos National Team vadinasi, treneris pamatė, kuris sako, žiūrėk, Benai, davai, tipo, ateik į vienas rungtynės, pafilmuok, aš tau duosiu pinigų. Nuėjau, pafilmuoju tas rungtynės, žinai, per savo laisvadienį. Jam patiko, sako, žiūrėk, Benai, tu man labai patinki, davai, būk prie mūsų komandos, sako, mes tau sumokėsim už keliones, mes tau sumokėsim už maistą, tipo, už viską sumokėsim, važiuosim, sako, va dabar važiuosim, tarkim, į Kanadą, mes tau sumokėsim už viešbutį ir taip toliau, sako, tu tiesiog filmuok, žinai. Nu ir ką, tai prasidėjo mano tas dalykas. Tai labai daug NBA būsimų talentų pamačiau, spaudžiau ranką, ten kitiem filmuodavau video, kurių dar pats nesu įsikėlęs, bet kiti žaidėjai yra įsikėlę. Turi pavyzdį kokį? Bet turbūt tie rūkiai, kurie negauna žaisti, ar... Nu, ten tokie, kurie dabar dar koledže, bet jie bus NBA. Ar G lygoje, ar kažkada, bet tikrai yra gerų žaidėjai. Okay. Tai va, tai sakau, taip ir prasidėjo. Mano tas filmavimas, faina buvo patirtis, bet... Nenorėtas. Jeigu aš dabar esu agentas, tai aš manau, kad man neužkabino tas dalykas. Buvo faina momentą tam. Mėnesį du padaryti. Pasilgsta? Nu, tipo, vis tiek dabar, jeigu pats darai tas nuotraukas Instagram. Jo, aš vis tiek raizapę darau, matai, ten biškai kažkokį video, ten kažkokį dizainą, tai šiek tiek tą pritaikau ir taip toliau. Vat, kaip Amerikai labai tą įskiepė vaikams, tipo, pavyzdžiui, pas mus daug, kaip sakiau, europiečių buvo mokykloje, tai sako, jeigu tu esi šitoje mokykloje, tai vadinasi Dievas, tipo, nes krikščioniška mokykla tai buvo, kad Dievas, tipo, čia sukūrė tau planą. Tai vat, aš irgi tą pritaikau, jeigu aš šitoje agentūrai, tai vadinasi Dievas, tarkim, man padarė tą planą, kad mane nuvedė prie tos komandos, kad aš pafilmuočiau kažką, ten gal vaikystėje aš kokį YouTube'ės kanalą susikūriau ir vos ne viskas tas dasidėjo, kur aš dabar esu. Tai va, aš sakyčiau, kad visos tos patirtis mane tokį padarė, koks aš esu, nors sakyčiau, kad aš dar nieko čia nepasiekęs gyvenime ir tikrai dar, tikrai dar labai dar daug man reikia gyventi ir stengtis ir dirbti ir čia nepasikėlęs būti ir taip toliau. Tai labai humble. Esu alkanas viskuom, to, ko noriu daryti ir sakau, labai tikiuosi, kad dar ir kiti metai man bus dar geresni ir sakau, nenoriu čia savęs išaukštinti, bet tiesiog. Užsiminė apie Dievą, tai tiki Dievą? Nelabai. Aš toks mokslo žmogus nelabai tikiu. O jūs tikit? Nežinau, mes čia kažkada jau bandėm kažką išsuturėt, bet... Buvo kaip tik, kai turėjom pirmąją Q&A sesiją. Klausimas lygas. Klausimas, kas pirma, višta ar kiaušinis? Ir aš Simų užklausiau, tiki Dievą. Ir kažkaip, nežinau. Mes kaip ta višta ir kiaušinis atsirado. Yra dvi teorijos. Darvino ta teorija, kur tipo iš evoliucijos, ir Dievo teorija, kad ten padėjo kiaušinį ir ten višta išsirituravo. Bet nelabai prilipo ir, šiaip, jeigu atsakant klausimą, ar tikiu Dievu, tai šiaip Bibliją kartais paskaitau ir tikrai ten galima rasti prasmingų dalykų ir žodžių, bet kad tikėti ir vaikščioti nuosekliai ten kiekvieną sekmadienį į bažnyčią, tai ne. O tu? Tai man irgi tas pats. Ne? Nu, aš tas buvo. Mes vis tiek nesam krikščioniai ir tas yra mūsų visas ir komunija ir tos visos tradicijos. Nu, tai va, aš irgi tas, pavyzdžiui, ten kalėdos, ten krikštynos, tuos einu dalykus, bet nėra taip, kad aš ten kiekvieną dieną, žinai, ten eičiau, melšiuosi ir taip toliau. Tas pareigas tokias darau. Tavo mokyklai krikščioniška, kadangi jinai. Jo. Tai Amerikoje labai ta jaučiasi. Labai. Mes prieš kiekvieną testą pasimelsdavome, kiekvieną trečiadienį turėdavome bažnyčią eiti, bet nebūdavo tokia bažnyčia, žinai, kur kunigas atsistoja, žinai, ir pasakoja, bet ten tokios kitokios būna, žinai, kur dainuoja, gal matęs tokias. Per filmus, ten kur dainuoja, kaip ateina, tarkim, koksai vaiko tėvas, kuris, tarkim, koksai biškai toks side-jobina kaip kunigas ir, tarkim, pasakoja kokias, nežinau, ten Dievo istorijas, bet, pavyzdžiui, per krepšinį. Savo, kodėl tam, tarkim, Valančiūnas, ten koks tai tipo aukštai šoka, tarkim, kaip pavyzdys, nes ten tipo Dievas jam padėjo, tipo ir taip toliau. Okay. Ar ten, pavyzdžiui, tokiais įdomesnės tas, gal, sakyčiau, paskaitas, pamaldas daro ir taip toliau. Tai va, jeigu man reiktų rinktis kokį tikėjimą, tai aš sakyčiau, ne šitas lietuviškas krikščionybė, ta tokia, ne krikščionių katalikų, bet tų baptistų. Žymiai įdomiau. Gerai, ką galim perėti, turim dar kelis hipotetinius tokius klausimus pasirašę. Bet ir jūs atsakysit. Ar mes atsakysim? Mes ne. Ar čia tik man skirti? Tau. Bet labiau tau. Gerai. Tai turim, tu nuo pirmo pradėk ten tokį. Jo, pirmą turim, visi kalbėjo apie tos visus įgūdžius, ko ieška žaidėjai, ten fiziškumas ir panašiai. Tai sakykim,
turi pasirašyti ten kokį nors kontraktą, ten sąlygos galbūt yra prastos, ten žaidėjas nelabai nori. Klubą čia buvo pasirašyti. Jo, suktart su klubu ir su žaidėju, kad visiems būtų gerai. Ten klubas yra lygos apačioje, žaidėjas nori ten aukšto atlyginimo, žaidimo panašiai, bet situacija prasta ir, sakykime, tu turi kažkaip suderinti visą tą. Kaip sakytum, žodžiu, kad žaidėjai įtikint. Bet ar žaidėjas be klubo dabar, ne šiuo momentu, free agent, bet ar tas žaidėjas geras ar ne? Vidutinis. Nu, toks vidutinis, ne? Bet neturi klubo, ne? Ką skaitum, kad įtikintum? Ką sakyčiau, kad įtikinčiau? Pirmiausia, tai... Kad abiem būtų gerai žaidėjai ir klubai. Ir per kuo trumpesnį laiko tarpą. Ne kaip savaitę, sakai prieš tai, bet per... Jo, tai sakai, kad klubas mažai siūlo pinigų, ne? Bet žaidėjas nori daug pinigų, ne? Na, tai ką aš daryčiau? O žaidėjas vidutinio lygio yra. Tai pirmiausia, aš iš jūs, pasakyčiau apie oferį, viskas ok, jis ten gal šiek tiek skeptiškai žiūri. Pirmiausia, duočiau treneriui žaidėjo numerį. Kad pats treneris pasiskambintų su žaidėju ir pasakytų, kaip treneris mato tą žaidėją. Gal sakys, žiūrėk, tu neturi dabar čia oferių, bet tipo, tik pas mane į komandą, sako, aš tau duosiu daug minučių. Mes esam dugne, bet mes tau leisim vos netokį, žinai, kaip iškilt. Gal tas sudomė žaidėją. Plius aš ko prašyčiau, vat ką ir žaidėjai pasakyčiau, ir ko klubo, pavyzdžiui, prašyčiau, kad jis dabar neturi oferių, jis gali ateiti pas jūs, tarkim, bet bus sąlyga tokia, kad, pavyzdžiui, jis turi laisvą išėjimą į kitą komandą. Jeigu jis norės, tarkim. Arba, pavyzdžiui, dėčiau kokius bonusus, tarkim, jeigu tas žaidėjas tą pasieks ir taip toliau. Tai aš tiesiog leisčiau tam žaidėjui, įterpčiau tas sąlygas, kad žaidėjas, tarkim, turi galimybės išeiti tam tikrą laikotarpį, tarkim, atėjus, nežinau, po 4 turų, tarkim, kaip pavyzdys. Čia netiesa sakau, bet, tarkim, po 4 turų išeiti į kitą komandą, jeigu turi pasiūlymą laisvą išėjimą, be jokių tam bujautų, žinai, ir taip toliau. Tai va, tai aš tas sąlygas tokias sudėčiau, kas gal šiek tiek žaidėjai būtų patraukliau. Nes žaidėjas, jeigu be klubo, tai vadinasi, kad jo dabar kažkas nenori, jam reikia tiesiog pasirodyti kažkur, žinai, parodyti, kad jis gyvas yra. Taip. Tai va, kažkokias tokias sąlygas ir taip sudėčiau, kaip ir sakiau, duočiau ir pačiam treneriui kalbėti su žaidėjai, nes treneris, žinai, aš nesu treneris, aš nesuprantu, kaip tas žaidėjas atrodys toj komandai. Man tiesiog pasako treneris, kad jis nori tą žaidėją ir viskas. Tai va, tai sakau, žaidėjas turėtų kalbėti su treneriu, aš tuo metu, kol jie ten kalbasi, dylinčiau kontraktą. Kaip tam žaidėjui aš galėčiau, nors ir mažai pinigų, bet gal kokios kitos sąlygos būtų patrauklesnės. Ir taip toliau. Tai nežinau, ar atsakiau jūsų klausimą. Ne. Per aplinkui. Jo. Tai va taip. Tai turim ir užsiminiai, kad turi tas visas žinias krepšinio ir žinai, kaip dylintis tai žaidėjais ir žinai, kaip įtikinti juos. Tai yra toks hipotetinis, ką darytum atsidūręs prieš 50 metų arba 50-aisiais su dabartinėmis žinomis apie krepšinį, tą visą dylinimą. Ką keistum, ką pirmiausiai darytum krepšinį? Sunkus klausimas. Čia toksai, žinai, pagalvojimui. Tai. Tu dabar žaidži futbolą, ne? Ar žaidėjai? Dabar... Tai gerai, dabar tau irgi tą klausimas. Ką tu darytum apie futbolą? Atsidurtum, tai buvo... Visiškai kitoks žaidimas būtų, tai tas pats ir krepšinė, aišku. Visiškai skiriasi. Bet tritaškio linijos. Tai dar ir taisyklės skiriasi, ir varo nebuvo, pavyzdžiui, futbole. Tų technologijų visų ten, goal line ir panašiai. Iš dalies futbolas gražesnis, sakykime, buvo šito klausimu. Jo. Bet, nežinau, aš gal net nesakyčiau, kad yra ten dabar varas, ten šitų technologijų, gal net nesakyčiau, nereikia. Nežinau, bandyti tą taktika, kur pakeitė Guardiolos taktiką, tik taką žaidimas, kur su Manchesteriu dabar City žaidžia, kažkaip išmokyti, kad paprasčiau, gražiau žaisti tą futbolą, tiesiog, kad efektyviau galėtų žaisti. Man čia sunkus klausimas, žinok, aš nežinau, ką daryčiau. Aš jeigu prieš 50 metų, bet aš būčiau 18 metų, ne? Sakykim. Ta pačia amžiaus, kaip dabar, tiesiog persikeli prieš 50. Tai aš susitaupyčiau pinigus, nuvažiuočiau į Ameriką, nueičiau prie Michaelo Jordano, nueičiau prie LeBrono Jameso, Stefano Curry'o, tarkim kokio dar Mike Jameso ir taip toliau, tų gerų krepšininkų, kurie dabar tiesiog pasirašyčiau. Aš čia ką aš dabar padaryčiau. Aš nežinau, ką daugiau. Kaip treneris, nežinau, aš galbūt skillsų išmokinčiau dar kažką. O kaip agentas, aš manau, tiesiog pasinaudočiau tą situaciją. Ir viskas, aš tiesiog turėčiau žvaigždės. Okay. Gal čia šiek tiek savanaudiška, gal negražiai. Tai gerai, čia tavo sprendimas. Jo, čia gal neetiškai tai pasakiau, bet
Bet čia mano tokia situacija, jeigu aš būčiau koksai treneris, tai aš gal skilsus išmokinčiau. Žaidėjus, tarkim, pasimčiau ten tokius žaidėjus, žinai, ir pamokinčiau ten kokius in and out judesius ir taip toliau. Tai va tai. Na čia. Crossoveris. Į crossoveris visokius ten ir taip toliau. Tai va, čia aš sakyčiau, jo, tą ir padaryčiau. Naičiau pas LeBroną Jamesą ir kitus Jankūną kokį dar jauną. Bet šiaip kalbant apie taisyklės, vis tiek Amerikoje mokykloje žaidžiant tritaškio linija yra arčiau negu įprastai. Palyginus su ir NCAA ir NCAA, man atrodo, toliau, o mokykloje arčiau. Jo, tai kodėl to negalėtume ir Lietuvoje padaryti? Kad, pavyzdžiui, nes dabar žaidžia ir visi mokyklinukai ir taip toliau, taip pat kaip ir LKL, Eurolygai. Nu, tai ar manai galėtume? Aš manau, kad reiktų tą daryti, jeigu mažas vaikų amžius, aš sakyčiau, kad net reiktų ir krepšius mažinti vaikams, kurie, nežinau, dar kur stumia tą kamuolį. Nu, tiesiog, aš manau, nuo vaikystės tas vaikas nori, žinai, pataikyti tą krepšį, ten nekalti tokie bėgioja, žinai, kurie dar nesupranta to krepšinio esmės, ten jie tiesiog žaidžia, žinai, dėl džiaugsmo, kad jiem fainai, tai treniruotės ir taip toliau, kad nėra dar to jausmo, kad man čia reikia pasirodyti, žinai. Ja. Tai aš sakyčiau, kad jiems reiktų mažinti krepšius tiesiog, kad jie nesusiformuotų tas, žinai, stumimas kamuolį. Ja, apie šitą ir Kleizą buvau užsiminęs. Jo, tai aš tą irgi tą patį daryčiau, aš manau. Ir tas gal baudos linijas sumažinčiau ir taip toliau, nes aišku, čia labai daug pinigų kainuotų, čia reiktų, aš manau, net visą tą aikštę padaryti. Naują, tarkim, aikštelę padaryti, krepšinio. Tarkim, jeigu koks, nežinau, ten, kaip įmam Saboninę, ten turi Sabonio centras Žalgirio, turi, tarkim, 4 aikštelės, tai dar 5 reiktų pastatyti, manau, kur 5 aikštelė tik tais jauni vaikai ten galėtų žaisti. Tai va, tai aš sakyčiau, kad jo, ir dėl krepšio ir taip toliau. Ne dėl krepšio, dėl tritaškių linijos, visus tos, sakyčiau, dalykus artinčiau. O paskui jau nuo amžių, žinai, kai vaikai perina, tarkim, prie 7 kamuolio, 6 jau pabiškai didinti. Ir turim paskutinį hipotetinį. Tai jau šiek tiek mūsų paliestas buvo mūsų praeitose podcastuose. Mes kalbėjome apie dirbtinį intelektą. Biškį. Tai... Ar manai, kad dirbtinis intelektas galėtų kažkaip pakeisti agent ateityje? Ar vis tiek būtinas tas žmogiškas ryšys? Nes vis tiek iš tos pusės... Nes iš tos pusės, kur viską suderinti, aš manau, kad dirbtinis intelektas galėtų rasti išeiti bet kokią. Taip, laisvai, bet aš manau, kad tas žmogiškas ryšys, va dabar labai geras pavyzdys yra, aš esu bendravęs su vienu klubu, kur per telefoną aš kalbu su jais ir aš matau, kad jie manęs nevertina. Tiesiog, nu, ta mano žaidėja pasiūlo neįdomus. Aš tada nuėjau kažkada tam po mėnesio face to face su jais susitikau, su Kičia, aš tas Benas Lubnaitis, kur mes kalbėjom, ir jie visiškai kitaip pradėjo žiūrėti mane. Paėmė mano žaidėją, žinai, aš prieš susitikimą, žinai, po rungtynių nunešu jiems, tarkim, dovanų ir taip toliau. Ar jūs galės nunešti dabar, nežinau, dovanų treneriui ar džiemui. Tai aš sakyčiau, kad agentų, tu, nežinau, gali apskaičiuoti dar kažką ten, kaip ten AI padarys, bet nei futbolo pasaulyje, nei kažkokiam kitam sportė, nu, ar šiaip visam pasaulyje AI jūs negalės būti kaip žmogus, negalės duoti tokio dėmesio, žinai, kokį žmogus gali duoti, vat, tarkim, kitam žmogui. Tikrai jūs net neš dovanų, o jeigu ir atneš, tas žmogus tiesiog paims tiesiog ačiū už dovaną. Tarkim, jeigu jūs robotas atneš saldainį, nu ačiū. O jeigu žmogus atneš, tarkim, saldainį, nu, tai viskas kitaip atrodė, žinai, emocijos ir taip toliau. Tai aš sakyčiau, kad ne. O jūs kaip manat? Neklausiau jūsų podcasto, ten tos vietos, tai žinokit, nežinau, pasakyti. Mes ten tiesiog kalbėjome apie Grok 3 dabar Masko sukurtas yra naujas. Ir ten užsiminėm apie tos video, kaip sugeneruoja ten tikroviškai. O kuo jis geresnis nuo ChatGPT tas Grok 3? Tiesiog visas tas apskaičiavimus, tiesiog viską geriau padaro, ten diagrama buvo matematiniai, ten visi skaičiavimus, šitas dalykas tiesiog geriau. Tobulesnė yra. Tai nieko mes ten per daug nepalitėm, bet nežinau, man atrodo, kad kažkokia sistema tipo atsiras galbūt, kur labiau vertina kažkaip stebi kažkokias ten žaidėjų ypatybės. Nu, aš tą darau, aš kiekvienam žaidėjui turiu scout reportus, tokius padarau, tipo, free weak sides, free, tarkim, strong sides, tipo, apie žaidėjų stiprybės, tai man tas AI viską padaro, aš AI sukeliu žaidėjų highlightus, taip toliau, numetu statistiką ir tas AI viską man surašo. Tai aš va tą naudoju. Aš nesprendžiu. Nu, tai va, tai gal va tokį dalyką. Tai va tokius dalykus, kaip tu sakai, aš manau, tą tiek futbolo pasaulyje, tiek visur statistikas tikrai padarys AI, bet agento tą pardavinėjimą žaidėjų nepakeis.
sunkiai, nu, tu įsivaizduok dabar ateityje turėsi, nežinau, žmoną, vaikus, norėsi pirkti namą, nu, aš nemanau, kad per AI ten kažkaip. Ar AI tave įtikint, žinai, pirkti? AI aišku, kad rašys, kad superinis namas ir taip toliau gal. Gali pasiūlyti. Jo, įeisi į namą, žinai, bus, nežinau, konsultantas, nu, emocinis ryšys visas, žinai, bendravimas su žmogum kitaip viską padaro. Tai aš sakyčiau, kad nepakeis AI niekaip. Nu, kažkada gal kažką pakeisti, po kažką dirbtinę jėgą, tarkim, kaip sandėliavimą, dar kažką, bet žmogiško bendravimo nemanau. Ar yra ateityje kažkokių garsesnių vardų ambasadorių, kurie... Tai pas mane jau ambasadorių kaip ir neliko, Adas Juškevičius yra mano klientas dabar jau. Aš jam perpus radau klubą Lenkijoje, tai kaip jis yra kaip ir mano klientas. Aš jo agentas, tai kaip mes ir tų tokių ambasadorių jau kaip ir nebeturėsim. Turėsim tik tais klientus. Tai kitais šią vasarą aš jau turiu tikrai labai skambių vardų. Labai skambių vardų, tik tais aš nenoriu sakyti, jie žaidžia ir čempionų lygoje, ir Žalgirį kažkas žaidė, ir aš turiu tikrai labai skambių vardų, bet neminėsiu, bet... Žalgirį žaidžia, dabar žaidžia čempionų? Žaidė. O dabar žaidžia čempionų lygoje? Čia kitas žaidėjas žaidžia dabar. Turiu ir... Ta aš aišku, labai knėti. 3 metų bėgė gal 3-2 metų bėgė gal ir turės kažką iš Panathinaikoso komandos, tai... Okay. Nu tai sakau. Gerai. Ne Ryto žudikas. Nežinau, aš nežinau. Aš nežinau nieko. Tai va, čia tiesiog dabar kol kas tokios kalbos, tai nieko nenoriu prisižadėti, nieko, bet aš manau, kad mes su Adu Juškevičium čia užkursim labai gerą dalyką. Lietuvoje pamatysi tikrai, aš manau. Gerai, šiaip mes tarpusai kalbėjom dėl, kad tu planuoji vaikų stovyklas ten daryti ir šiaip vasarą esi prasitestavęs su Skillsu kempu. Ir kaip tas viskas pavyko ir kokie ateities planai su vaikų tom stovyklom. Tai aš sakyčiau, kad mes padarėm su Adu ir kitais treneriais, su Dominiku Stanioniu ir Eimantu Gutkovu visai gerą darbą. Tiesiog mes norėjom pasižiūrėti, kaip tas viskas vyksta, žinai, Skillsus, auginti vaikus ir taip toliau. Techniškai ir aš sakyčiau, kad viskas ten buvo pirmais metais gerai, gal ne aukščiausio lygio, bet gerai. Ir ateityje šią vasarą mes irgi kažką tokio panašaus planuosim. Planuose aš turiu ir tryoutą vaikams sukūręs, padarysiu, tikrai jau turiu ir komandą, ir projektus sudarę, kad tiesiog vaikai ateis pasižiūrės, pažais 5x5, padarys testavimus, paskaitas praves tiek teisėjai, gal vienas LKL, kitas tiek žaidėjai profesionalus, tai tokį vos ne kaip tryoutą vaikams padarysime, su galimybė išvykti į užsienio akademijas, tarkim, kaip Amerikos high schoolai, ar Ispanijos koksai high schoolas ir taip toliau. Tai tų projektų tikrai yra planuose ir aš labai norėčiau padėti, kaip ir sakiau, jaunimui augti krepšinėje, suteikti daugiau galimybių, nes aš sakyčiau, kad tikrai yra labai daug vaikų, kurie neturėjo tiek daug dėmesio tiek futbolo, tiek dar kažkam pasauliui krepšinio iš agentų ar dar kažkur, nes dažniausiai tikrai yra daug trenerių, kurie tiesiog ateina, pamokina vaiką, žinai, valandą treniruotę padaro ir išeina. Tai aš manau, kad ateityje tikrai labai norėčiau tuos vaikus kažkaip šone, kad jie po treniruočių dar ateitų su Rise Up kažką daryti. Tai va, ateityje gal ir prie tos agentūros bus ir gal kokia Rise Up krepšinio akademija, dar kažkada ateityje ir taip toliau. Tai jo. Futbolo akademija. Aš manau, kad įmanoma. Tik tais ne 5 metų bėgi, gal 15 ir taip toliau. Bet jeigu viskas bus gerai, sakau, aš tikrai čia noriu su Adu ir su kitais žmonėm padaryti čia tikrai gerą dalyką. Tai reikia tam tik tais laiko, reikia tikėti, reikia pačiam neklysti savo, nes reputacija yra šventas dalykas ir jos nesinori gadintis, nes tada su reputacijos susigadinimu kris visi kiti dalykai, žinai. Tai jo, tokia mano ta mintis, kad tiesiog norisi auginti jaunimą, padėti jam. Jeigu atsakiau tavo klausimą. Gražus tikslai. Gražus tikslai, jo. O kaip kilo iš vis Rise Up pavadinimas? ChatGPT. Tai čia reikėjo iškart sakyti. Nutylėtina. Aš sugalvojau, man reikia Rise. Tipo žodžio, kad... Ne, aš turėjau pavadinimą Up. Aš sugalvojau, kažkokį Up, turi kažkas baigti su Up. Ir aš tiesiog ChatGPT parašiau, kas gali baigti su Up, jeigu aš noriu tipo talentus auginti ir taip toliau. Ir tiesiog išmetė Rise Up. Taip ir kilo.
Taip ir kilo. Paprasta, ChatGPT. Nu, žinai, ChatGPT tikrai pakeistų, aš kaip ir sakiau, dalykus, bet žmogaus emocijų, ten tų žmogaus bendravimo nepakeis. Taip, Tai ChatGPT. O kaip jūsų pavadinimas kilo? Podcast. Kasdienybės, nuotrauka. ChatGPT. ChatGPT, nu čia žinai. Ne, gal nebuvo tiksliai, man atrodo, iš ChatGPT, mes ten pakeitėm. Tai kažkiek buvo to pakeitimo, ne? Jo. Buvo, turėjome mes tos variantus atsirinkę. Jo. Ir kasdienybės nuotraukas liko galutinis. Tai ChatGPT, ne? Jis padėjo. Manau, nežinau. Kaip pats sakai, kad gali tas idėjas pageneruoti. Tai mes neslėpsim ir čia universitete mes ir patys naudojam ChatGPT, nes tikrai. Štai iškirpsim. Nekirpsim. Nes tikrai čia pagreitina tą visą darbo procesą, nes mes ir patys užsiimam. Jos taupo labai daug laiko. Pavyzdžiui, Simas treniruoja vaikus irgi futbolą. Taip. Tai jam tos darbus pasidaryti ir man, ir jam žymiai lengviau, kai už to jau. Reikia dėliotis ten treniruotę, pavyzdžiui, užtrunka laiko ir dar tuo pačiu nėra darbas koks nors tą pačią dieną. Tai tiesiog sutaupai valandą kokią, kur tiesiog reiktų skaityti visą vakarą. Tai naudinga. Nuskaudas ChatGPT, pakeis daug dalykų. Tai gal ir gerai, kad jis yra. Gal Groką naudosim, ne ChatGPT. Aš kol kas ChatGPT, aš nežinau, AI aš vadinu ChatGPT kažkaip tai pripratęs, bet ja. Tai va. Gerai, žaidimuką turime. Taip, žaidimukas toks. Žinai, kaip tier listai veikia, kur susidėlina 10 dalykų ir nežinai, kas bus toliau ir turi sudėti į vietas. Tai buvo čia 10 baliai sistema kažkaip bus? Žodžiu, pristatyt. Jo, pristatyk. Tai čia bus, pavardinsim 10 komandų. Taip. Ir jas turi sureitinguoti pagal kur norėtum dirbti. Kur norėtum įsiūlyti žaidėją labiausiai. Bendradarbiauti. Kur norėčiau turėti savo klientų kokiuose? Taip. Ir pavardinsim 10 komandų. Skaisim vieną piktos, bet tu nežinosi, kuri bus toliau. Gal tu nori užsirašyti kažkur, kad tai mes užsirašysim. Aš taip greit nesakysiu. Ok. Tai gerai. Aš pavardinsiu tada. Yeah. Tai pirma komanda, čia akivaizdžiai Kauno Žalgiris. Pirmoje vietoje. Pirmoje vietoje iš karto? Pirmoje vietoje. Ok, gerai. Tau vis tiek glaudus klubas Ostrov Vilkupolski, kur Adas Iškevičius žaidžia. Sunkus klausimas, manau. 8 vietą. 8. Gerai. Nors stiprus klubas, superinis klubas, bet aš manau, kad kažką čia turi daugiau. Okay. Iš kito, vėlgi, tau glaudus klubas, kur pats buvai, Nanterai. Oi, Nanterė. 6. Jie Čempionų lygoje žaidžia, ne? Čempionų lygoje žaidžia, jie ir Euro lygoje žaidė. O kaip tu ten irgi su Iškevičium? Adas Iškevičius ten žaidė. Jis žaidė ir buvo toksai Paskalis, toks treneris, kuris, aš dabar žinau. Savi Paskalis? Jo, ir jis, man atrodo, 36 metus buvo kažkas. Jisai Euro lygai treniravo, bet... Ne, Savis Paskalis, ten toks kitas. Okay. Jo, Paskalis toks treneris, bet aš nesuklysiu dabar, kiek metų jis buvo vienam tam klube, bet tas treneris Nanterė klubą nuo Prancūzijos žemiausios lygos iki Euro lygos davė. Ir jis tą dieną retairino, žinai, ir tiesiog įsukvietė visus savo tokius mėgstamiausius krepšininkus ir pakvietė Adą. Tai nuvykau ten. Ir šiaip žiauriai faina, kad jis įsivaizduoja, tarkim, Lietuvoje baigėsi krepšinio rungtynės, visi namo varo, o Prancūzijoje yra tokia kaip ir, toks, nežinau, kultūra po rungtynių, kad visos šeimos, rėmėjai ir taip toliau eina į vieną bendrą patalpą, tarkim, palapinę didelę ir ten geria šampaną nealkoholinį. Vaišinasi, nežinau, maistu kažkokiu ir bendravo ir taip toliau, tai tiesiog community tokį, žinai, turi, tai va tas vaubo. Tai va, tai aš nežinau, kelintoj ten vietoj dėjau? 6. 6, nu tai tokia. Beveik 6. 6. Ok. Manisa. Nu, stiprus klubas, sakyčiau, tai... Bet 7 dėsiu. Bet girdėjai, kad jie ten su autobusais varinėje. Taip, bet 7 dieną. 7 vietą dėsiu. Keičiam aplinką šiek tiek, Šanchajų Sharks. Nelabai žinau, bet aš manau vis tiek... Kinijos komanda. Šanchajų supratau, kad Kinijos, tai... daug pinigų ten labai būtų. Tai... Enmondas Samneris ten žaidžia, ne? Nesu tikras, tikrai. 5 vietą dėkiam, tarkim. Okay. Aš žinau, kad bus NBA kažkoks klubas.
Aš taip manau. Galbūt. Aš manau, taip. Bet šiek tiek žemesnė lygį, arti NBA komanda, tai BC Girėnas. Čia pirmoji vieta turėjo būti. Nežinai, kas bus. Paskutinė vieta, čia žaidėjom tam biudžeto nėra. Bet superinė komanda. Bet iš meilės klubui, kaip buvo žaidėjas, treneris. Aš ir įkūriau tą visą dalyką. Kaip iš vis pavyko? Kaip įkūriau? Tu kokia... Tai čia apskritai, kas nežino, tai čia mokyklos komanda buvo. Taip, tai buvo taip, kad vienas draugas vasaros metu sako, tipo, mums reiktų, jis iš vienos Jablonskio mokyklos buvo, aš iš Girėno mokyklos Kaune ir jis man sako, reiktų mūsų žaisti draugiškas rungtynės krepšinį ir taip toliau. Sako, susikurkit komandą. Ir aš kažkaip galvoju, gerai, mes turim tų porą krepšininkų tokių, paimsim dar tokių mėgėjų, sukursim komandą, kadangi aš kaip ir buvau toksai social media žmogus, pradėjau kurti Instagramą, pradėjau tokį vos ne hypą daryti ir taip užkūrėm, žinai, pradėjom dalyvauti gimnazijų lygoj, salėje po 400 vaikų, dar transliacijoje 1000 viewerių, žinai. Ir taip užsikūrė. Atsimenu, mačiau tuo metu stories kokius, įkėlė, kad pilna salė buvo visi mokiniai. Ten šakas tuo metu buvo. Tai gal tuo metu juokinga buvo, bet dabar tai žiauriai faina prisimint, ką aš padariau su savo draugais. Tai buvo vaunų surinktų pilną salę vaikų, žinai, kurie, žinai, mokytojai išleidžia iš pamokų, kad eitum pažiūrėti, ką šis rungtynių, nors tie vaikai pusę galėjo eiti namo, žinai, bet jie pasirinkdavo vis tiek ateiti, žinai, rungtynės, pasižiūrėti, palaikyti mus, tai wow. Toks amerikietiškas vaibas, ne? Nu, žiauruvas, aš manau, Lietuvoje, Kaune, tai tikrai, aš manau, nedaug tokių būdavo, žinai, momentų. Gal aš nežinau, bet man tai čia buvo wow. Bet, sorry, į paskutinę vietą, nes biudžet, kaip aš iš agentą pasižiūriu. Tobulėjimo mažai, žaidimai mėgėjų lygoje. Tai didelę meilę jaučiu tam dalykui, aš jo labai gerbiu ir mokykla, man ten pirmoji meilė, ta mokykla ir komanda, bet, žinai, pirmoji meilė saldžiausia, bet dėja, turi dėti paskutinę vietą. Tai užsiminė apie NBA klubą, tai Washington Wizards. Ne geriausias klubas, bet vis tiek NBA klubas. Tai pirmoji vieta buvo Žalgiris, tai trečia vieta. Tvarkoju. Grįžtam į Eurolygą, Belgrado Partizanas. Antra vieta. Antra vieta. Nors skolų jie ten įsiskolinę tiem žaidėjim ir taip toliau, bet būtų smagu, kad žaidėjas kažkoks mano klientas pajustų tą atmosferą. O gerai, turim pavyzdį. Rokas Giedraitis žaidžia tokiai priešiškoje visai aplinkoje, ten su Žalgiriu rungtynės. Tai ar atsižvelgia į tą žaidėjų saugumo aspektą, kad vis tiek lietuvis į Belgradą gaus tos kaip ir visokių neigiamų komentarų, ten turnyrai Rusijoje, kuris nevažiuos. Ne, jeigu lietuvis, tai aš dabar šiuo momentu tikrai nesiūlyčiau, bet jeigu kalbam apie užsienietį, kokį amerikietį, dar kažką, tai aš, kuriam nelabai ten, žinai, rūpi, tai čia yra toks mano darbas. Bet jeigu lietuvis, aš manau, tas pas lietuvis nenorėtų ten važiuoti. Taip. Tai o dėl tų saugumų, jeigu šiaip tiesiog dėl fanų, tai čia klubo, manau, tas dalykas apsaugo žaidėją. Bet lietuvio aš ten nevešiu nei į Rusiją, nei į Serbiją ir taip toliau. Ir net nenorėčiau dirbti, nei turėti jokio žaidėjo Rusijoje. Bet jeigu turėčiau kažkokį gal ten amerikietį dar kažką, tai nesupykčiau, kad jis dar žaistų Serbijai. Bet Rusijai, tarkim, jeigu turėčiau kažkokį klientą, tai nedirbčiau su juo. Net nesiūlyčiau ir taip toliau, jeigu kažkas su Rusija. Teisingas, manau, požiūris. Jo, bet dėl Serbijos, nepatinka ta Serbija mums visiems, manau, priešiška šalis ir taip toliau. Lietuvio neveščiau, bet jeigu ten turėčiau užsienietį, kuriam, žinai, kuris, jam vienodai. Jo. Tai, tipo, ar ten Serbijai žais ar kur, tai jo, tikrai nesupykčiau, žinau. Okay. Liko 4 ir 9 vietos. 4 ir 9, tai... Dvi komandas gali iškart sakyti. 4 ir 9, gerai. Tai naujojo Zelandijos breakeriai, kur Mantas Rupšlavičius žaidė, ir VF Riga. O die. Tai VF Riga į galą, kas tam buvo kilinta? 9, o ta Australijos į kilinta ten 3, kilinta ten vietą, jo, į priekį. 4. Tai koks gavosi reitingas galutinis? Pirmoji Kauno Žalgiris. Tikrai nesigailiu. tikrai nesigailiu ir aš tikiu, kad turėsiu žaidėjų. Mes irgi manom, kad turėsim. Ja, tikrai pasikviesiu jūsų rungtynę. Kai turėsiu savo klientų, sėdėsiu kokiam courtside, tai tikrai pasikviesiu jūs. Gerai. Antram Partizanas. Antra vieta. Nesigailiu irgi sakyčiau. Gerai, 3 Wizards. 4 New Zealand. 5 Šanchajus, Shanghai Sharks. 6 Nantera. 7 Manisa.
8 Ostrov ir 9 Vefryga, 10 pasumaišiau čia kažką jau. Bacigirinas, man rodos, 10 Bacigirinas, jo. Tai aš ką būčiau gal apkeitęs, tai Ostrov, tą Lenkijos komandą šiek tiek aukščiau būčiau kėlęs, Nanterą būčiau apkeitęs vietom su ta Hawks komanda Australijos ir manau, čia viskas būtų gerai. Okay. O Lenkijos to komandos Ostrov Velkopolski, tai miestas didelis, mažas, kaimas, Lemba, nu Lietuvos mastais koks? Nu kokia? Alytus. Mažiau. Kretinga kokia. Oho. Nu, toks mažiukas miestelis, bet ta komanda buvo topinė prieš porą metų, jie ten visą laiką finale, tam Final Four. Jie Volsus nukalė, ne? Tai taip, jie ten buvo tobula komanda, bet tada išėjo, kaip pasakojo, pagrindinis rėmėjas ir išsinešė labai daug pinigų ir dabar jie taip į dugną nuėjo. Bet šiaip kaip organizacija man patinka. Nu, taip, kiek man pasakojo, Adas nesiskundžia, tai jo labai rūpinasi tam, tai Okay. Tikrai jokių blogų nusiskundimų neturiu. Ir pats buvau primtas fainai, atvažiavau Adą aplankyti, tai ir žaidėjai faini, ir treneris žiauri fainas, tai labai fainas klubas. Nu, sakyčiau, Ostrovą reikėjo man kelti aukščiau. Aš tiesiog tikėjausi, kad tu daugiau NBA klubų dėsi, o ne vieną. Čia tokia ir buvo įvairovė. Jo, tai labai smagu, labai fainas žaidimas buvo. Tai, jo, tai labai plačiai išsamei, tikrai labai įdomiai. Jo, labai ačiū, kad pakvietėt, labai smagu buvo. Tikrai. Ačiū, kad atėjai. Tai jo, ačiū už viską, kad taip mane čia priėmėt šiltai, kad ir pasiruošėt dėl manęs. Ir jo, didžiausias sėkmės jūsų podcast'ai, kad augtų. Tai jo, tau irgi sėkmės didžiausias. Tikimės, kad visi tie tikslai išsipildys ir ilgalaikiai. Ir viskas mus liks. Ačiū. Na, o mūsų žiūrovams tai norėtume pasakyti, kad spauskit like, nepamirškit prenumeruoti ir toks pirmas epizodas su svečiu. Susimatysim.